Nu ko, važiaunam, pakasinėti, matysim, ko gerą rasim, gerą, susimatysim laukį. Šakis. Kiek veit, posūkėlis, gazas, dugnas ir pirma pavara. Kažkada seniai buvau galvojus važiuoti paizėti savo žemės detektorių. Man sak, kontu ten sak, kas sak. Pas mus sak, net konik sak, kalėdodams neįdal. Kontu ten sak, tu bagin, sak, gaus ten sak, iš tų bagų. O jūs tik pažiūrėk, kon aš ten radau. Nebūčiau net pagalvojus, kad ten galėtų tokį dalyką būti. Kas ten man pametė, iš kur jis ten atsirado. Net neįsivaizduoju. Jei turit tokių įžvalgų, parašykit komentarus. O dabar tai laikykitės. Žiūrėkit. Auksinis žeids. Ir kas įdomiausia, kad tas žeids buvo ne veids, cielido. Vyriškinis votas aš tavo, toks platus gan stors. Ir kas įdomiausia, už kokių 6 metrų nuo to žeidą, kapakščiau radau dar vieną žeidą, irgi auksinį. Ir tas žeidas auksinis kits buvo motriškinis. Tu jau mes nuotrauktas nenufilmavau šantų žeidą apštaugiau. Bet esmė tame, kad tikrai radau 2 žeidus auksinis. Tu veitų, kur iškujau, o šitavo antras žeidėlis. Auksinuks. O čia vyriškinis, čia tas motriškinis, o čia dar vieną nuotrauką ir va, pažiūrėkit. Nu, dar aišku, apeiku, ten aš 2 dienas, koks deviaus patus lauks, kuo apeizėjo viskon. Bet esmė tame, kad pasikeičiau detektorių dabar, įsitaisiau Minelaba Equinox 600, tai manau, kad reiks dar kartą ten pravakščioti biškelėlį. Pasiveizėti. Honda praleidau su savo kvestuku pirmauju. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskit laikiok, subscribe, jeigu patek. Nu ir iki kiek sekundžių susitikimų.